Tai Latvijos autoritetas finale neišgazdina? Nu ne, pasitengiam, įdėjom maksimum jėgų ir išpildėm savo norą. Labai norėjom laimėti prieš tos Latvijos ir atkeršėjom jos, nes po grupėje mes prieš jos pralaimėjom. Ne, pirmajame sete vienu metu jau atrodė, jog Latvijos užsikabins už tos pergalės, turėjo berods 3 set pointus, kas pavyko vis dėlto iškovoti tą tašką. Esame 2 kartus jau pralošę prieš tą komandą, tai gal principai neleido dar kartą pralošti. Nežinau, jeigu pralošim šitą setą, tai bus kita labai sunku. Pusfinalė buvo labai taipogi sunki kova su kita lietuvių pora. Kuri vis dėlto pergalė buvo malonesnė, finalas ar pusfinalis? Abi pergalės buvo labai geros, labai džiugios buvo pergalės ir negalima išskirti nei vienos iš jų. Asmeniškai man tai gal pusfinalis. Nes mes su ta komanda sportuojam kartu, konkurentai nuo pačio pradžio sezono, tai gal pusfinalis buvo. Antrajame finalo sete Latvijoje atrodė šiek tiek sutrikę, taip? Mes gal labiau buvom užsivedę, norėjom labiau. Techniškiau viską padarėm ir palaužėm. Latvijai trūko gal tos ugnelės, jie tiesiog vaikščiau nuleidę galvas. Gal nuovargis tai davė, nežinau, bet įdėjo mes daug jėgų. Kas dabar, kokie artimiausi startai laukia jūsų? Šiais metais jau turbūt viskas, baigiam sezoną, nebent dar sudalyvausim Lietuvos finaliniam čempionate, o visas jėgas į kitus metus dėsim.